Labas vakaras, labas vakaras. Šiandien noriu tau papasakoti, priminti, ką galbūt tu pamiršai. Atsipalaiduok ir paklausyk. Jeigu prireiks, klausyk ir dar vieną vakarą ir dar. Nes turim prisiminti, kas mes tokios esam, ką mes galim, savo moteriškumą, savo laisvę, kad galim norėti, daryti, neturim atsiklausti kitų, neturim gauti kažkieno leidimo. Taigi, įkvėpk, iškvėpk per burną ir paklausyk. Atsipalaiduok, atsigulk. Sveika. Šį vakarą noriu tau kai ką priminti. Galbūt tu tai jau žinai. Galbūt kažkada žinojai labai gerai. O galbūt gyvenimo triukšmas buvo taip užgožęs šią tiesą, kad ji pasimetė tarp pareigų, rūpesčių, nuovargio ir visų tų balsų, kurie nuolat aiškina, kokia turėtum būti. Todėl šiandien tiesiog prisėsk, leisk sau atsipalaiduoti ir paklausyk ne manęs, savęs. Nuo pat mažens daugelis mūsų mokėsi prisitaikyti, būti patogiomis, būti geromis, nebūti per garsioms, nebūti per daug, neužimti per daug vietos, taip pat per daug nesvajoti, per daug nenorėti, per daug nesiskirti. Ir po truputį mes išmokome susitraukti. Kartais taip stipriai, kad net pačios nepastebėjome, kaip nustojome girdėti savo tikrąjį balsą. Galbūt ir tu kažkuriuo gyvenimo momentu pradėjai tikėti, kad pirmiausia reikia pasirūpinti visais kitais. Kad tavo norai gali palaukti, kad tavo svajonės nėra tokios svarbios, kad dar ne laikas, kad dar reikia pasiruošti, kad pirmiausia reikia užsitarnauti teisę gyventi taip, kaip trokšti. Tačiau, kas jei tai netiesa? Kas jei niekada nereikėjo užsidirbti teisės būti savimi? Įsivaizduok gėlę. Ji nežydi todėl, kad gavo leidimą. Ji nežydi todėl, kad kažkas ją patvirtino. Ji nežydi todėl, kad visi aplinkui pritarė jos pasirinkimui. Ji tiesiog žydi, nes tokia jos prigimtis. Ir galbūt tavo prigimtis taip pat nėra nuolatinis prisitaikymas. Galbūt tavo prigimtis yra augti, kurti, mylėti, svajoti, tyrinėti, išreikšti save, švytėti. Kartais mums atrodo, kad kažko trūksta, kad reikia surasti save, atrasti, susigrąžinti save. Bet galbūt tiesa daug švelnesnė. Galbūt tavęs nereikia surasti. Galbūt tu niekur nedingai. Tu visą laiką buvai čia. Po baimėmis, po abejonėmis, po tais sluoksniais, kuriuos užsidėjai, kad apsisaugotum. Ta gyva,
smalsi, kūrybinga, laisva tavo dalis vis dar laukia. Ne tam, kad būtų tobula, o tam, kad būtų tikra. Pagalvok, jeigu niekas tavęs neteistų, jeigu niekas tavęs nekritikuotų, jeigu niekas nepasakytų, kad tu čia per daug, ką darytum? Pagalvok, kaip rengtumeisi, ką kurtum, apie ką kalbėtum, kokią savo versiją leistum pasauliui pamatyti. Galbūt atsakymas jau kyla tavo viduje. Tyliai, švelniai, kaip mažytė kibirkštis. Ir žinai ką? Tau nereikia pakeisti viso gyvenimo per vieną dieną. Nereikia staiga tapti drąsiausia pasaulio moterimi. Nereikia visko mesti ir pradėti iš naujo. Kartais pokytis prasideda nuo vieno mažo pasirinkimo, vieno mažo žingsnelio. Vieno karto, kai pasakai savo nuomonę, vieno karto, kai pasirinki save. Vieno karto, kai neatsiprašai už tai, kas esi. Įkvėpk. Iškvėpk. Gyvenimas nėra skirtas tik išgyventi. Nėra skirtas vien pažymėti dienas kalendoriuje. Nėra skirtas tik laukti savaitgalio ar atostogų ar kažkokio stebuklingo momento ateityje. Pagalvok, jog gyvenimas vyksta dabar, šią akimirką, šiame įkvėpime, šiame iškvėpime, šioje tyloje. Ir galbūt šiandien tavo vienintelė užduotis yra labai paprasta. Leisti sau užimti šiek tiek daugiau vietos savo pačios gyvenime. Šiek tiek daugiau juoktis, šiek tiek daugiau svajoti, šiek tiek mažiau atsiprašinėti, šiek tiek labiau pasitikėti savimi. Nes tu nesi čia tam, kad susitrauktum. Tu nesi čia tam, kad gyventum svetimą scenarijų. Tu nesi čia tam, kad visą gyvenimą lauktum leidimo. Prisimink, tu čia tam, kad augtum, kad žydėtum, kad mylėtum, kad kurtum, kad patiktum pati savo, ne kažkam kitam, kad patirtum, kad gyventum savo gyvenimą, ne kažkieno kito, savo. Įkvepiam, iškvepiam. Todėl šį vakarą, prieš užmigdama, padėkok sau. Tai padėkok už viską, ką jau įveikiai, už viską, ką išmokai, už tai, kad vis dar tiki, už tai, kad vis dar eini pirmyn, net tada, kai sunku. O tada tyliai pasakyk sau, aš neprivalau susitraukti,
Aš neprivalau slėpti savo šviesos. Aš turiu teisę būti savimi. Aš turiu teisę gyventi gyvenimą, kuris man teikia džiaugsmą. Aš turiu teisę žydėti. Dar kartą pasakyk savo, aš neprivalau susitraukti. Aš neprivalau slėpti savo šviesos. Aš turiu teisę būti savimi. Aš turiu teisę gyventi gyvenimą, kuris man teikia džiaugsmą. Aš turiu teisę žydėti. Ir tegul ši mintis lieka su tavimi šią naktį, kaip šilta žvakės liepsna tamsoje, rami, jauki, gyva, lyg priminimas, kad visa, ko ieškai, jau gyvena tavo viduje. Saldžių sapnų.